Gerbiami ponai ir ponios, jūsų dėmesio į radio talentų šou Radio. Wow! Adrijau, klausiu tavęs, tu pasiruošęs? Taip. Gerai. Du vyrai lypa į kalną ir vienas sako, sako, kai užlipsiu, pasakysiu. Nu, užlipo ir sako, palikom palapinę. Nu, pradeda lipti vėl žemyn, pusė jau nulipo gal kalną ir vėl jis sako, sako kitas, kai nulipsiu, pasakysim. Nu, nulipo ir sako jisai, nu, pajakavau. Wow. Radio Centras.